Sveiki sugrįžę į mūsų Portugalijos kruizą. Sveiki. Kaip jau žinot iš praeito mūsų video, šį kartą mes persikeliam į sausumą. Laivo gedimas yra tokia nemaloni modifikacija mūsų kelionės, kuri įvyko ir atitinkamai pasikeitė planai. Tai mes keliavom į kalnus per šitą epizodą ir pamatėm ten visai kitokią Portugaliją. Jėzus, Marija. Kas ten buvo visų pirma, turbūt kiečiausias toksai akcentas buvo iš visos kalnų kelionės buvo tai, kad mes aplankėm Torę, kur galima užvažiuoti automobiliu, tas kalnas nėra toksai sudėtingas užlipti, bet tai yra aukščiausia viršukalnė Portugalijoje. Žemyninėje Portugalijoje. Mes ten nuvažiavom ir radom dviračių kalnų, plento dviratininkų lenktynių finišą. Tai buvo labai įdomu. Rumene, ką tu prisimeni iš ten? Aš prisimenu, kaip javai vargšai sunkiai važiavo, nes visa trasa faktiškai yra visą laiką į kalną su mažais tarpeliais, kur yra lyguma. Ir kaip supratau, tai gana ilgas buvo atstumas tenai. Nes mes pastoju, kai važiavom su mašina atgal, kadangi viršui laukiam, kada baigsis tos varžybos, o jos niekaip nesibaigė, mes ten pasivaikščiom, nežinau, kiek 3 valandas mažiausiai turbūt. Ir kai gražinėjom atgal, tai tada pamatėm, kurio miestelėje jie vargšeliai startavo. Ir kaip mynė visą laiką į kalną. Ja, tai ten aukščių skirtumas tarp to startinio miestelio ir viršūnės gal kokį 1,5 kilometro turbūt buvo. Gal ne tiek daug, bet vis tiek labai staigus status pakilimai ir ilgi. Tai išgyvenimo, ištvermės tokios varžybos buvo. Jo, ir stebint tą finišą, vis tiek pastovėjom, truputį pastebėjom, tai kai kuriem žiauriai sunkiai, jau iš paskutiniųjų jėgų, ten vargšai jau numina iki finišo ir paskui jau eina kuo greičiau ilsėtis, nes tikrai matėsi tas. Jo, tai tas persijungimas iš jūros gyvenimo į kalnų gyvenimą, jisai kontrastingas toksai buvo, tas patirtys visai kitokios ir keliavimo būdas, aišku, visai kitoks, nes vietoj laivo automobilis, vietoj kalnų, vietoj bangų akmenys. Kalnai. Kalnai. Greitkeliai. Pradžioje greitkeliai, paskui kalnų keliukai, tokie labai vingiuoti. Ir siauri tokie, ir vingiuoti. Tai mes džiaugiamės, kad pasiėmėm nedidelę mašiną, nes tikrai kai kuriuose gatvelėse ten vos pravažiuodavom. Buvo tokių minčių, kad čia yra keliukai, galima bus pasivažinėti, bet ne. Tie keliukai nelabai tinkami mūsų dviračiams. Ir dviračiai liko nenaudojami ir vakar buvo pėsčiųjų žygis. Ir toliau čia juda Jėzus, Marija.
Labas rytas. Čia mūsų žygio sausuma bazė. Apsistojom kaip kokie 2 paaugliai palapinėje. Ne dėl to, kad negalėtume suleisti viešbučio, bet tiesiog labai jau seniai tą darėm ir buvo visai smagu prisiminti nuomotas automobilius ir 2-vietę palapinę po medžiu. Ir yra čia užtvanka, labai gražus debesys, eisim pasivaikščioti ant tos užtvankos, už jos yra ežeras, tenai ežeras, dabar užvalgėme, ten Darius blaškosi ir eisim žiūrėti, kas čia gero. Gėlas vandenėlis. Tai va, o žmonės, kuriuos mes ten radom, irgi gerokai skiriasi nuo to, ką mes matom pakrantėje. Jo piemenys, matėm piemenys autentiškais drabužiais apsirengusius, bendraujančius bare. Bet nepasisekė man juos įkalbėti, kai jie papozuotų, kad galima būtų juos nufilmuoti ir pakalbinti. Kuklus piemenys nenorėjo. Ja, buvo kuklus arba jau išvarginti turistų pakankamai. Sūrius matėm. Mes kaip visada ieškom tokiose vietose sūrio vietinio ir vyno vietinio. Tai radom tam būtent prie šito Torė viršūnėje, kur tos varžybos vyko, yra parduotuvėlė, kurioje prekiauja būtent jų vietiniais sūriais, kurie yra labai garsus toje zonoje, toje apylinkėse tose. Bet kas mus suviliojo eiti į tą treką? Ai, nu taip. Mes pamatėm plakatą, kuriame buvo parodytas krioklys. Ir sakom, einam pažiūrėti to krioklio. Na, ten krioklį šiuo metu laiku, kada sausa ir nelyja ir visi ledynai ištirpę, rasti ten sudėtinga, bet tam tikras čiurlenimas upelio buvo ir buvo tokia radom upeliuką. Graži pavėsinga vieta, kur ten tiltas, toks baseinėlis vandens skaidraus kalnų upelio, tai pasiekėm tą tikslą, tik tai aišku krioklio ten neradom. Kadangi taip, mes išsiruošėm į tą kelionę šį kartą be nakvynių viešbučiuose, pasiėmėm palapinę, norėjom prisiminti senus gerus laikus, kaip gyventi palapinėje, nes čia laivė turim viską, ką reikia. Bet ir kitko mūsų maikutės yra. Taip. Katų keliautojų klubas, žygėjų klubas Ąžuolas, kur yra visi kelionių būdai. Tai mano jaunystės klubas ir ta ideologija, kurią tas klubas įskiepijo, mums labai padeda, kai reikia improvizuoti. Taip. Kojas pamatys.
Ramunės navigacija šiandien mus atvedė į šitą pilį. Ir pasižiūrėsim dabar iš viršaus, nuostabus vaizdai. Nedidelė viduramžių pilis centrinėje Portugalijoje. Pilis stovi apie 933 metrus virš jūros lygio. Nuo jos atsiveria puikus vaizdas į Mondego slėnį. Manoma, kad pirmoji tvirtovė čia galėjo būti pastatyta 12 amžiui, valdant Portugalijos karaliui Sanchos I of Portugal. Nors tiksli kilmė iki šiol diskutuojama. Dabartinė pilies išvaizda nėra visiškai autentiška. 20 amžiaus 4 dešimtmetyje ji buvo iš esmės atstatyta pagal to meto istorinės interpretacijas, nes senoji pilis buvo virtusi griuvėsiais. Pilis išsiskiria tuo, kad pastatyta iš balto ir rausvo kvarco akmens. Todėl saulėje atrodo labai šviesi ir neįprasta, palyginti su daugeliu kitų Portugalijos pilių. Ir ieškodami vietų gražių, kur galėtumėm pernakvoti su palapine, atradom tiesiog gražius mažus kalnų miestelius. Kas visada yra Ramunės svajonė. Taip. Tai ir yra autentika, tai yra kalnų ta Portugalija visai kitokia negu čia, ką mes matom prie vandens. Ten vis tiek aš manau, kad ten ir yra tas lopšys Portugalijos, galbūt, nežinau. Kaimeliai, tie miesteliai, žmonės. Lopšių gal keletas čia yra, yra ir pakrantės kultūra. Taip, žvejai yra. Žvejai, kontrabandininkai, visokie piratai čia ir taip toliau, kalnuose yra žemės ūkis, kaimiečiai, ožkos, avys. Tai kaip ir dvi tokios skirtingos Portugalijos ir tas atrakinimas, tas tikslas mūsų suprasti šitą šalį, jis pradėjo po truputėlį veikti. Jo, ir kai važiavom tais kalnų keliukais, tai buvom labai, važiuodami tą torę viršūnę, tikrai aukštai buvom užsikėlę ir matėm apačioj kelios vietos tokios buvo, kad, atrodo, tiesiog visa Portugalija po tavo kojom, ten daug mažų miestelių išmėtyta, tai labai įspūdis, toks, geras buvo įspūdis. Jo, bet tie miesteliai, jie kiekvienas turi savo charakterį. Viename yra tiesiog pats miestelis, jisai kaip žaisliukas, tas Montegas, kur ten siauros gatvelės, senovė, raudoni stogai ir visa kita. Paskui kitame miestelėje, kurio pavadinimą neįsiminėm, radom tvirtovę. Viduramžių laikų likučius. Likučius, kurie atnaujinti, labai tvarkingai sutvarkyti. Visiškai mažiukas miestelis, niekam, bent jau taip mes manom, kad jis niekam nežinomas. Bet viskas puikiai sutvarkyta ir paruošta turistams ir galime ten užlipti, pasivaikščioti, pasigėrėti vaizdais. Tai ta kalnų Portugalija atsivėrė ir kažką mes apie ją jau dabar žinom. Ir pasisupom ant supinių, kurios stovėjo ant kalno viršūnės. Taip. Tai tiek šitame epizode. Tikiuosi, kad jums patiko kartu su mumis atradinėti Portugaliją. Kas jau esate ją atradę ir galite ką nors mums patarti arba pakritikuoti, parašykit komentarą, palaikinkit ar pasidalinkit mūsų video. O kitame epizode mes planuojam pasakoti dar apie kitą Portugalijos pusę, tai yra važiuosime į Lisaboną ir po Lisabonos dar aplankysim paukščių rezervatą, esantį netoli Lisabonos, labai tokia iš esmės nuošali, bet unikali vieta. Tai nepraleiskite sekančio video ir toliau keliaujam Portugalijos kruizu. Iki.